Ačiū už galimybę paklausti. Noriu užduoti premjerei klausimą ir be abejo tai yra apie beprecedentinę situaciją, kai buvo reaguojama į registrų centro duomenų vagystės situaciją. Turime datas tarp balandžio 3 dienos, kada jūs gavote informaciją, ir balandžio 15, kada pradėjo prokuratūra ikiteisminį tyrimą, laiko tarpą, kuriame turėjo suveikti bendrųjų duomenų apsaugos reglamento nuostatos, tačiau buvo priimtas sprendimas neinformuoti nukentėjusių asmenų. Tai ar galite pasakyti, ar tai buvo jūsų sprendimas, jeigu ne jūsų, tai kieno iš vyriausybės lygyje? O antras klausimas, ar pritartumėt, kad Seime būtų vis dėlto kuriama specialioji komisija, kuri aiškintųsi ne tik tais šios situacijos atsakomybės klausimus, bet turbūt labiau svarbiau yra tai, kaip apsisaugoti nuo tokių krizių ir reagavimo būdų ateityje? Ačiū už klausimą. Iš tiesų, jūs visiškai teisus, buvo gautas pranešimas, kad tam tikras duomenų nutekėjimas įvyko. Tuo metu, kai aš gavau pranešimą, nebuvo jokių žinių, kokios apimties yra nutekėjimas ir koks procesas detaliai kaip vyko. Tai prasidėjo teisėsaugos institucijų darbas. Ir visame šitame procese svarbiausias prioritetas buvo nepakenkti tyrimui, nes ėmėmės čia ir dabar iš karto veiksmų, užblokuojant paskyras, priimant tam tikrus papildomus saugumo priemonės ir vėliau siekis buvo nepakenkti tyrimui, nes tai, ką dabar žinom, praėjus tam tikram laikui, tai yra labai svarbus duomenys, kurie buvo pasiekti atliekant slaptas priemonės. Taip, jūs visiškai teisus. Šiandien reikia nemėtyti iš vieno taško į kitą atsakomybę, nekaltinti viens kitą, bet susijimti ir imtis priemonių, kad ateityje mes tokių kibernetinių atakų išvengtume. Ir šiandien dalis priemonių yra padaryta. Klausėte apie sprendimą, tai registrų centras pagal BDR turėjo matyti, pranešti, tai jų buvo apsisprendimas tą nepadaryti, o mūsų dabar pagrindinis yra tikslas padaryti viską, kad išsiaiškinti visas aplinkybės ir turėti planą, ką mes galime dar sistemose patobulinti, kad ateityje tokie atsitikimai nebūtų įvykę. Aš manau, kad mes jau turbūt pribrendę kalbėti ir apie tokią idėją, kaip automatinis pranešimas kiekvienam, kuomet yra tikrinami žmogaus duomenys. Ir čia kalbu ne tik apie registrų centrą. Mes turime Sodrą, mes turime kitus įvairius registrus, kuomet gali bet kas prisijungti, šiuo metu registrų centre sumokėjęs tam tikrą sumą ir patikrinti duomenys. Tai man atrodo, kad sąžininga būtų, kad kiekvienas žmogus automatiškai gautų pranešimą, kad jo tam tikri duomenys buvo tam tikrų asmenų tikrinami ir visiškai neatlygintinai. Tai tos pamokos, kurias išmokom matyti šitos skaudžios situacijos. Aš manau, kad mes neturim dubliuoti tai, kas jau dabar daroma. Tai, gerbiami kolegos, prieš suteikiant žodį klausti kitam klausančiam, noriu sutarti ir priminti Seimo statutą, kad užduodamas vienas klausimas, ne keletui ministrui atskiri ir ne vienam ministrui keletas klausimų, vienas klausimas. Posėdžio pirmininkui leidus galima užduoti papildomą klausimą, patikslinantį, susijusi su pirmoju klausimu. Dar noriu priminti klausimą 1 minutę ir vyriausybės narių dėmesį noriu atkreipti, atsakoma nedaugiau irgi stengtis 2 minutės. Toks Seimo statutas, mes tada dirbsime produktyviai, spės visi paklausti. Dabar klausia Algirdas Butkevičius, prašom. Dėkoju posėdžio pirmininkė, mano klausimas būtų Žemės ūkio ministrui. Gerbiamas ministrė, dalis ūkininkų, ypač Suvalkijoje, aš manau ir kituose rajonuose Lietuvos, kreipėsi dėl taip vadinamų tų 3 hektarių, kurie priklauso valstybė išsipirkimo galimybės. Ir kada jų sklypai ribojasi su tais vadinamais mažais įterptais sklypeliais. Ir jie yra
parašė daugelis pareiškimų, liktai savivaldybėse, kitas institucijas, bet galutinai negauna atsakymo dėl tolimesnės procedūros. Ačiū Jums. Ačiū gerbiamas Algirdai. Norėjau pasakyti, kad čia yra aplinkos ministerijos klausimas jau nuo 23 metų sausio 1 dienos, bet šitą problemą puikiai žinom ir čia gal daugiau ne tik su 3 hektariais, bet ir su kitais valstybinės žemės sklypais. Tai mes Žemės ūkio ministerija, ką šitoj situacijoje galėjome padaryti ir netrikdyti dabar vykstančio deklaravimo proceso, nes dauguma tų sklypų ūkininkai ir dirba, arba buvo sutartys ir nutrauktos ir dabar naujos sudaromos, tai šiemet tą valdymo teisės pagristumą leidome pagrysti iki gruodžio 1 dienos. Tai dabar gali deklaruoti ir jeigu yra nacionalinės žemės tarnybos arba savivaldybės sprendimas tą sklypą išnuomoti vėl ūkininkui, bet nėra dar galutinio sutarties pasirašymo, mes leidžiam jį ir deklaruoti ir tas procesas nenutrūksta. O dėl pačios esmės ir tos procedūros pagreitinimo, tai mes ir kaimo reikalų komitete, ir šį trečiadienį, ir praeitą trečiadienį turėjom parlamentinę kontrolę, bet tai yra daugiau tas klausimas aplinkos ministerijai. Klausia Viktorija Čmilytė Nilsen, frakcijos vardu, prašom. Dėkuoju. Mano klausimas yra premjeriai dėl registrų centro. Jūs akcentuojate, kad nuo pat 1 dienos pagrindinis tikslas buvo nepakenkti tyrimui, nors tyrimas prasidėjo ne balandžio 3, kuomet jūs gavote informaciją, tačiau balandžio 15 yra laiko tarpas. Ir priminsiu visiems, kad ikiteisminis tyrimas vyksta ir dabar, nors informacija jau yra vieša. Tai gerbiama premjerė, ar buvo svarstytos alternatyvos, kad visgi informuoti gyventojus, kurių informacija buvo pavogta, alternatyvos, kad informuoti juos, ar jūs pati registrų centro vadovybei siūlėte tokią alternatyvą ir kaip taip atsitiko, gerbiama premjerė, kad jūs turėdama tokią informaciją ir vis tiek būdama vyriausybės vadovė, nesijėmėte priemonių, nepaklausėte galbūt savo komandos, nedavėte pavedimų informuoti prezidentūrą, kadangi mes suprantame iš viešosios erdvės ir patikinimų ir Nacionalinio saugumo gynybos komitete buvo apie tai kalbėta, kad prezidentas iki pat gegužės pabaigos nežinojo apie tai, kad duomenys buvo atskleisti tame tarpe ir jo paties. Kaip taip įmanoma? Tai keli klausimai, tačiau visi labai svarbus. Kodėl prioritetas nebuvo gyventojų apsauga, o prioritetas ikiteisminis tyrimas, kuris prasidėjo beveik po 2 savaičių nuo to momento, kai gavote informaciją? Ačiū už klausimą. Būtent prioritetas ir buvo ne tik gyventojų apsauga, bet ir apsauga gyventojų duomenų apsauga. Todėl buvo netidėliotinai imtasi veiksmų užkardyti neteisėtą prisijungimą prie duomenų. Ir tas buvo nedelsiant padaryta, kuomet tik tai buvo užfiksuotas duomenų nutekėjimas. Ir aš, kaip ir sakiau, aš gavau bazinę informaciją ir buvau patikinta, kad institucijos veikia ir pradėtas tyrimas. Ir pradėtas tyrimas ne tik teisėsaugos institucijų, bet ir pačio registro centro. Tai čia yra kompleksinis veiksmas. Ir neabejotinai prioritetas buvo išsiaiškinti nusikaltimą. Ir atviriau galėjom kalbėti tuomet, kai prokuratūra išėjo su pranešimu. Tam tikrų duomenų ir šiandien mes negalime pasakyti, iki teisminės tyrimo medžiagos negalime atskleisti, nors tikrai jau dabar galim tvirtai žinoti, kad tam tikri dalykai yra atskleisti tik dėl to, kad buvo laiko tarpas, kuomet galėjo teisėsaugos institucijos kokybiškai atlikti tyrimą. Nepamirškime, kad pats registrų centras kreipėsi į duomenų inspekciją ir gavo atsakymą, kad gyventojus reikia informuoti iki gegužės 27 dienos. Ta raštą mes turime. Gyventojai buvo informuoti gegužės 22 dieną. Klausia Vitalijus Šeršniovas. Ačiū. Norėčiau kreiptis į švietimo ministrę. Kaip visi žinome, mokyklos, darželiai, universitetai, kitos mokymo įstaigos susiduria su
patyčių kultūrą. Jūs viską darot, kad tų patyčių būtų kuo mažiau. Mokytojai, tėvai visi kovoja, kad tokie dalykai būtų eliminuoti iš šitos sistemos. Bet vakar 15 minučių pasirodė labai platus ir išsamus straipsnis, kuriame aiškiai matyti, kad jūsų patarėjas Tomas Bičiūnas sistemiškai užsiminėjo patyčiomis socialiniuose tinkluose. Jis jums patarinėja, jis duoda jums patarimus. Matyt, ir pedagogai, ir mokytojai, darželio auklėtojai, visi stebi tokius dalykus, kaip iš viršaus, iš ten, kur turėtų būti patarinėjama, kaip kovoti su patyčiomis, ateina tokia informacija, kaip ir patarėjai užsiminėja panašiais dalykais. Ar jūs smerkite tokius dalykus? Aš nesakau, kad dabar tas asmo turėtų čia prarasti pareigas ar dar kažką, bet būtų gerai išgirsti jūsų poziciją šituo klausimu. Galbūt nevertėtų tokiais dalykais užsiminėti patarėjai, nes jisai, sakykime, gali paskui visą švietimo sistemą užmesti nereikalingų spalvų. Ačiū už klausimą. Tikrai, jeigu mes kalbėtumėm apie patyčių prevenciją, tai visada kalbama apie tai, kad yra daug vykdoma ir įvairių programų ugdymo įstaigose, bet aš ir pati visada akcentuoju ir daugelis ir politikų, ir visuomenėje girdisi nuomonių, kad pirmiausia mes turime kalbėti apie visą visuomenę. Ir mes kaip suaugusieji visi esame pavyzdys tiek mokyklose besimokantiems vaikams. Labai sunku kalbėti iš tikrųjų, kai yra tos replikos tokios garsios, bet pasistengsiu atsakyti. Kai esame tikrai pavyzdys jaunimui, kaip turime elgtis. Jeigu kalbėtumėm apie tą konkretų atvejį, kurį jūs paminėjote, tai jau ir šiandien ryte yra išaiškinta, kad tas tyrimas yra nutrauktas ir patarėjas iš tikrųjų nebuvo tas anoniminis žmogus, kuris rašė susijusias žinutes su patyčių kultūra. Tiesiog buvo anoniminiai komentarai po jo iškeltų klausimų ir tyrimas buvo būtent į tai akcentuotas. Jisai pats tikrai nėra gavęs jokio nei tyrimo išvadų, nei paklausimų. Tai iš tiesų jis pats nebuvo susijęs su tais anoniminėmis žinutėmis, tyrimas buvo kitų asmenų, kurie buvo po tuo postu anoniminiai. Tai tas yra tikrai paneigta šiandien ir mes neturime jokių išvadų. Bet žinoma, aptarėme šitą atvejį ir dar kartą akcentuoju, kad visi turime būti pavyzdžių jauniems žmonėms, dėl kaip turime elgtis viešoje erdvėje ir apskritai bendraudami. Frakcijos vardu klausia Karolis Podolskis. Ačiū. Mano klausimas kultūros ministrei. Tai prieimus šių metų biudžetą buvo sumažintas medijų rėmimo fondas daugiau kaip 500 tūkstančių eurų. Na ir kas iš tikrųjų turi nemažą neigiamą poveikį regioniniai žiniasklaidai. Na ir buvo kalbama, kad bus galimybė papildyti medijų rėmimo fondą. Tai mano klausimas, ar tas bus daroma, kada ir kokia suma galėtų būti šis fondas papildytas, kad galėtų žiniasklaida kreiptis. Ačiū. Ačiū gerbiamam Seimo nariui už pateiktą klausimą. Taip, jūs teisingai pastebėjote, kad tai yra iš tikrųjų labai svarbi, aktuali tema šiandien, kuomet tiek daug kalbame apie dezinformaciją, visuomenės atsparumą ir kaip labai svarbu yra pagelbėti būtent žiniasklaidos sektoriuje, kalbant apie informacijos teisingą sklaidą. Tai aš labai džiaugiuosi, kad šiuo atveju mums pavyko įgyvendinti jau beveik apie ką ir mes kalbame, horizontalumo principą, kai galime bendradarbiauti ministerijų ir joms pavaldžių įstaigų lygmenyje ir rasti bendrus sprendimus. Tai esu dėkinga gerbiamai premjeriai, taip pat krašto apsaugos ministerija, ministrui ir jo komandai, mūsų medijų rėmimo fondui, kultūros ministerijai už rastą galimybę
bendros programos pritaikymui būtent tom pačiom problemom spręsti. Ir šiuo metu kaip tik vyksta paskutiniai derinimai, tai yra Krašto apsaugos ministerijos kovos su propaganda programos pritaikymui ir lėšų skirimo būtent per projektinės veiklas medijų rėmimo fondui, kur kaip tik ir yra kalbama apie 500 000 eurų ir būtent tie pinigai bus nukreipti į regioninę žiniasklaidą, tyriamąją žiniasklaidą ir tautinių mažumų žiniasklaidos programas. Tai tikimės, kvietimai jau pasirodys birželio pabaigoje, Liepos pradžioje. Klausia Artūras Skardžius, prašom. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Mano klausimas būtų socialinių reikalų ir darbo ministrei. Audito komitetas svarstė valstybės kontrolės ataskaitų rinkinį socialinių fondų panaudojimas ir iškilo tokia akis rėžianti situacija dėl to, kad motinystės socialinio draudimo išmokų suma 25 metais siekia beveik 500 milijardo, 47 000 asmenų gavo tas išmokas. Tačiau Valstybinio socialinio draudimo fondo valdyba labai atsainiai tuos pinigučius dalina. Pasirodo, kad nereikia net vaikų deklaruoti Lietuvoje. Asmenų gaunančių išmokas trečiose šalise didėja, kai Lietuvoje mažėja. Dominuoja Uzbekistanas, kur gausios šeimos. Valstybinė mokesčių inspekcija neteikia duomenų Valstybinio socialinio draudimo fondui apie užsienyje gaunamas pajamas, nors turi. Tai ar mes tokie turtingi, kad galime taip taškytis šiuo labai reikalingu biudžetu ir skriausti mūsų šeimas? Ačiū. Ačiū už klausimą. Valstybės kontrolė pažymėjo kaip apie galimą riziką, galima ir tikrai bendradarbiavo ir su mūsų specialistais aiškinantis, tai dabar yra jau ruošiami teisės aktai, kad socialinio draudimo sodra, kitaip sakant, reikalautų pažymų iš tų, kurie prašo išmokų ir šitoj vietoj situacija bus aiškesnė. Klausia Valius Ąžuolas, prašom. Mano klausimas būtų premjeriai. Iš Europos komisijos atskrido džiugi žinia. Reaguojant į Hormūzo sąsiaurio problemas ir dėl to ištinkačias ekonomikos bėdas, formuojant 27 metų bus išjungiami tam tikri rodikliai arba atlaisvinami. Išimtis tam tikros daromos, kad valstybės galėtų laisviau reaguoti tiek pagalbai žemdirbiam, tiek akcizo sumažinimą, tiek kitų priemonių taikyme. Ar jūs kaip premjerė pavėsit savo ministram išnaudoti visas galimybės, ką leidžia ES, netgi šiek tiek kažką viršijant, kad padėti ekonomikai? Ar tai būtų akcizų mažinimas, ar pagalba žemdirbiam, ar kitoms sritim, kad viską padaryti, kad mūsų ekonomikai padėti? Ačiū. Ačiū už klausimą. Jau tas pavedimas yra nuo šių metų pradžios ir ypatingai finansų ministras turi didelį spaudimą. Ir kiti tikrai aktyviai dėrėtis Europos komisijai dėl visų įmanomų papildomų pajamų ateimo į Lietuvą. Ir be abejo mūsų labai didelis interesas ir išlaidų suvaldymas ir taisyklės, kaip suvaldyti išlaidas. Tai tikrai džiaugiuosi, kad per šios metus energetikos ministras kritinį infrastruktūrą atsivežė, jeigu taip galima būtiškai pasakyti, 22 milijonus. Tai po truputį tie dalykai vyksta, bet procesas jau yra prasidėjęs. Klausia Jurgis Razma, prašom. Gerbiamoji premjerė, kaip matom, viešoje erdvėje plėtojasi klausimas dėl užsienio reikalų ministro keitimo. Kas jums žinoma ir ar jūs kažkiek dalyvaujate tokiuose svarstymuose ir kokia yra jūsų pozicija vertinant šį ministrą? Ar nemanot, kad šiuo laiku tokius svarstymus plėtoti yra neatsakinga, kai artėja pirmininkavimas Europos tarybai, kai turim ministrą, kuris jau turi daug užsienio kontaktų ir tokiais svarstymais juk mes apsunkinam jo veiklą, nes kas rimtai žiūrės, jeigu eina žinios, kad jis gali būti keičiamas. Tai laukiam jūsų aiškios pozicijos tuo klausimu. Ačiū už klausimą. Viešoje erdvėje yra įvairių svarstymų, kurių
labai norėčiau, kad nebūtų ir dėl to paties saugumo užtikrinimo ir kaip mes atrodome tarptautinėje erdvėje. Bet jau ne vieną kartą sakiau ir mano nuomonė nepasikeitė, užsienio reikalų ministrų Kęstučiu Budriu pasitikiu ir manau, kad jis dirba gerai. Klausia Kęstutis Mažeika. Prašom. Ačiū posėdžio pirmininkė. Tai mano klausimas premjeriai, nėra aplinkos ministro, tai galbūt žemės ūkio ministras dar sakinį kokį pridurs. Tai premjerė, jūs tęsėte konservatorių vyriausybės politiką ir prisimenu, kai kolegos Navickas ir Gentvilas steigė Suvalkijos nacionalinį parką, būrys ir socialdemokratų priešinosi, kad Kalvarijos, Šakių ir Jurbarko savivaldybėse nebūtų steigiamas ir nebūtų įvesti papildomi apribojimai, bet dabar vyksta parengiamieji darbai, derinami planai, plotas padidėjo bent 3 kartus, ūkininkai nežino, į ką kreiptis ir tai kaip čia premjerė jūsų vyriausybė tęsia tuos darbus, prieš kuriuos kažkada tai patys stojote piestu ir kritote kryžiumi. Tai norėtųsi to nuoseklumo arba jūsų pozicijos, kas pasikeitė, kad ūkininkų, derlingiausiose žemėse ūkininkų šiandien dienai nereikia. Tai gal galite pasakyti poziciją? Ačiū. Ačiū už klausimą. Kaip visada mokat skambes frazės panaudoti, bet ūkininkai tikrai žino, pas ką galima ateiti. Ir ne vieną kartą reguliarūs yra susitikimai su ūkininkais. Ypatingai aktyviai dirba žemės ūkio ministras su visom ūkininkų bendruomenėm. Tai perduosiu tikrai, gal papildys žemės ūkio ministras mane. Ačiū premjerė, ačiū Kęstutį už klausimą. Tikriausiai čia žymiai platesnės problemos yra, jeigu žiūrėt iš žemės ūkio pozicijos, kada aplinkos ministerija, net nežinant žemės ūkio sektoriui, uždeda tam tikrus apribojimus, veiklos apribojimus savo teisėtai valdomose sklypuose ir nenumatomos tam kompensacijos už prarastas pajamas. Tai ta diskusija vyksta kartu ir Žemės ūkio ministerijos ir aplinkos ministerijos ir ne tik šito parko kūrime, bet ir visuose kituose, kur ir pievas įpareigoja saugoti ir negali arti žemės. Tai ieškom sprendimo, kaip arba aplinkos ministerija turėtų tą kompensaciją padaryti, arba mes turim įsivesti papildomas aplinkosauginės priemonės Žemės ūkio ministerija, kurios kompensuotų tas prarastas pajamas už tos apribojimus. Bet visų pirma, Žemės ūkio ministerijos tie valdomi finansai ir žiūrint į naują finansinį laikotarpį, kurie mažėja, tai yra prioritetas ūkių modernizavimas, gamybos potencialo didinimas, o ne kažkokių tai papildomų apribojimų kompensavimas. Tai jeigu ministerija sugalvojo, kad mes turim gamtą išsaugoti, tai turi sugalvoti ir tą kompensacijos mechanizmą ir iš kur paimto, ne iš to pačio žemės ūkio pinigų tą kompensuoti. Tai. Noriu informuoti, kad vadovaujantis statuto 208 straipsnio atitinkamai 11 dalimi aš Kęstučio Mažeikos klausimą supratau, kad jis nepilnai yra gavęs atsakymą, todėl šiuo atveju klausimas pateikiamas kaip rašytinis klausimas aplinkos ministrui ir turbūt papildomas atsakymas bus pateiktas. Čia sekretoriatas nustatyta tvarka tą procedūrą atliks. Toliau klausia Simonas Kairys. Prašom. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė. Gerų patarimų šiandien duodat, kad užduot vieną aiškų klausimą ir dar būtų gerai, jeigu neatsakyta tą klausimą, kad raštu būtų jį atsakyta. Tai mano klausimas premjeriai. Viktorija Čmilytė Nilsen jūsų aiškiai klausė, ar buvo informuotas prezidentas apie duomenų vagystę iš registrų centro. Prezidentas šitą klausimą vertina kaip iš esmės nacionalinio saugumo klausimą.
Ir jūs esate tikrai valstybės vadovai, kurie tarpusavį privalot palaikyti ryšį, ne tik tiesiogiai per patarėjus ir panašiai. Tai visam šitam kontekste, kodėl nebuvo valstybės vadovas, prezidentas informuotas apie duomenų vagystę iš registrų centro, o vis tik jeigu buvo informuotas, tai kada? Ir jeigu neatsakysi, tai tada raštu. Atsakyk. Su prezidentu nuolatos kontaktuojame, nuolatos susitinkame ir aptarėme įvairius klausimus. Kiekvienas iš mūsų turim komandas, kurios informuoja įvairiais klausimais. Ir yra specialios procedūros, kuomet tam tikri neatskleistini duomenys ateina pas visus 3 vadovus. Tai man atrodo, kad tos procedūros, bent jau mano atžvilgiu, kas susijęs su manim, buvo išlaikytos. Gavo prezidentas informaciją ar negavo, tai jau čia pats prezidentas ir turi atsakyti. Aš tikrai negaliu šito komentuoti. Aš labai aiškiai buvau suformulavęs, tai šiuo atveju jūs taip pat, jūsų netenkina atsakymas. Tai jūsų klausimas bus perduotas kaip rašytinis klausimas. Tokia yra statuto nustatyta tvarka. Nuo šoninio mikrofono dėl vedimo tvarkos Eimantas Kirkutis, prašom. Labadiena, labai daug rimtų klausimų, bet mus šiandien aplankė iš Kuršėnų Stasio Anglickio progimnazijos mokiniai, ketvirtokai ir trečiokai, tai paplokim, pamojuokim, mūsų jaunoji karta. Klausia Artūras Zuokas, jo nėra, tuomet klausia Tadas Prajara. Taip pat nėra. Tuomet klausia Aidas Gedvilas. Prašom. Ačiū posėdžio pirmininkė, gerbiama premjerė. Turėjau klausimą VRM ministrui, bet kadangi jo nėra, tikiuosi jūs galėsite atsakyti. Viešai nesenai paskelbė ministras, kad ketina steigti naują instituciją, kuri atliktų FNTT, Muitinės kriminalinės tarnybos ir policijos ekonominių nusikaltimų tyrimo funkcijas. Argumentuoja, kad reikalinga efektyviau kovoti su finansiniais nusikaltimais, kontrabanda ir korupcija. Ar problema slypi institucijų trūkume, o gal tik nepakankamoje vidaus kontrolėje, pareigūnų atsparume korupcijai ir vadovų gebėjimų laiku reaguoti į signalus apie galimus pažeidimus? Ar tikrai naujos institucijos sukūrimas išspręs problemas, kurios kilo dėl žmogiškųjų, vadybinių ir kontrolės spragų? Ar turite kokį tai atliktą poveikio vertinimą ir kiek tie ketinimai yra realūs? Ačiū. Ačiū už klausimą. Čia turbūt dar tik pirminės diskusijos ir ministras išėjo su idėja konsoliduoti pajėgas, nes visi suprantame, atliekant labai rimtus tyrimus ir pastaruoju metu tą institucijos pademonstravo, pradedant nuo augalininkystės tarnybos garsėja byla ir visomis kitomis, dabar visai neseniai kontrabandininkų ir jiem prijaučiančių pareigūnų suėmimo tyrimas prasidėjęs. Ir tai tokio neeilinio reikšmingumo bylos, iš tiesų reikalauja ir nemažai resursų, žmogiškųjų pirmiausia resursų ir kitų priemonių. Todėl logiška turbūt kalbėti apie tai, kad konsoliduojant jėgas skirtingų institucijų į vieną darinį, mes dar daugiau turbūt galėtume matyti tokių sėkmingų atliktų tyrimų ir turėti visai puikius rezultatus, kovojant su neteisėta veika. Tai tik tai pirminės diskusijos ir be abejo kiekvieno iš jūsų irgi nuomonė labai svarbi. Aš manau, kad rasime patį geriausią sprendimą, užtikrinant saugumą šalies viduje ir užkardant neteisėtą veiką. Klausia Eimantas Kirkutis. Prašom. Labadiena, klausimą turiu susisiekimo ministrui. Jau ne vieną savaitę norėjau užduoti. Mes priėmėme šių metų pavasarį įstatymą, kur dėl e-tollingo atidėjimo dar kartą iki 27 metų sausio 1 dienos. Norėtųsi žinoti truputėlį, kokia yra eiga, ar nereikės vėl nukelinėti dar kartą metams laiko. Ir iš to susijęs klausimas,
kaip bus su tais mokamais keliais, kurie eina per miestus ir miestelius. Nejaugi sistemos kiekvieną kamerą etolingo prie kiekvieno kiemo statys. Ar nereikės truputėlį keisti statyminės bazės, kad mokami keliai yra iki miestų ir miestelių, arba aplinkelius išskaičiuojant. Nes tai ir techninis, ir finansiškai tai automatiškai kainuotų daugiau, nes dėl techninių priemonių įrengimo tai kaina kelia. Tai koksai bendros sistemos kūrimo dabar yra klausimas, kaip dabar atrodo, ir po to tokie techniniai statyminiai klausimai. Dėkui už klausimą. Tai etolingo sistema yra diegiama, vyksta diegimo darbai techniniai keliuose ir rugpjūtį rugsėjį prasidės testavimas, o nuo kitų metų sausio 1 sistema pilnai veiks. Dėl miestų ir miestelių techniškai bus padaryta, kad toj teritorijoje jūs tikriausiai turit minty komunalinio ūkio transportą ir panašiai, kurie juda miestelėje, tai kad jiem nereikėtų mokėti, o transportas, kuris skirs miestus, miestelius, jie turės už tai susimokėti. Klausia Dainius Kreivys. Prašom. Mano klausimas yra krašto apsaugos ministrui. Ministrė, per 25 metais vykusias Hedgehog pratybas Estijoje 10 ukrainiečių drono operatorių grupė, veikdama kaip priešininkas, per pusdienį pratybų sunaikino 17 šarvuotų transporto priemonių ir atliko apie 300 smūgių į kitus taikinius. Spaudoje tai buvo apibūdinta kaip 2 NATO batalionų sunaikinimas, faktinis sunaikinimas. Po metų, ką tik pasibaigusiuose pratybose, Spring Storm, kurios vyko pietryčioje Estijoje, dalyvavo apie 12 000 karių, tame tarpe ir rezervistai, buvo naudojama iki 500 dronų, taip pat buvo testuoti antžeminiai dronai, skirti logistikai ir evakuacijai. Taip pat buvo naudojamos elektroninės kovos, antidroninės priemonės, ryšių retranslavimas per dronus, dirbtinio intelekto sprendimai, skirti vaizdo analizai bei skaitmeninės mūšio valdymo sistemos, leidžiančios sujungti dronų, jutiklių ir vienetų informaciją. Kitaip tariant, Estija treniruoja visą kovinį ciklą, modernų ciklą aptikti taikinį, akimirksniu perduoti duomenys, priimti sprendimą ir greitai smogti. Ukrainiečių, kurie vėl dalyvavo pratybose, verdiktas buvo iškalbingas, per metus estai padarė ypač didelę pažangą. Ministrė, kada pas mus vyks tokios bendros pratybos su ukrainiečiais, kuriuose dideliu mastu bus naudojamos modernios mūšio technologijos, įvairių tipų dronai, elektroninės kovos priemonės ir integruotos mūšio valdymo sistemos? Ačiū. Ačiū už labai gerą klausimą. Tai galbūt mažesnio masto pratybos vyksta Lietuvoje reguliariai ir nuolat. Neseniai buvom paskelbėm ir informaciją apie karinio junginio ANBO įkūrimą, kuris ir vienyje visas jūsų išvardintas technologijas vienoje vietoje, kad galėtume koncentruotai kurti ir stiprinti modernių ir šiuolaikinių, taip reikėtų sakyti, technologijų tiek plėtrą, tiek įsisavinimą Lietuvoje. Tai kas liečia dronų tematiką, kas liečia dirbtinio intelekto tematiką, kas liečia apsaugą nuo dronų, oro gynybos kontekste ir antžeminių dronų, jūrinių dronų kontekste, tai Lietuvos kariuomenė tikrai šitoje vietoje daro didžiulį darbą. Galbūt ne viskas yra viešai skelbiama, kas normalu ir suprantama, tačiau tikrai yra matoma ir su Lietuvos irgi gynybos pramonė, kas liečia dronų sritis, yra bendraujama, bendradarbiavime, pasitelkiant ir galimybę mūsų gamintojų produkciją siūsti į Ukrainą, susitarus su Ukraina. Tai reiškia, mes ne tik teoriškai, bet ir praktiškai išbandome tai, ką patys naudojame ir toliau naudosime savo Lietuvos kariuomenėje. Klausia Tomas Tomilinas. Prašom. Aš čia turėjau klausimą aplinkos ministrui, bet nei šią, nei kitą savaitę jo nebus. Tai mes susirašėm, lik dėl renovacijos lik atsakys man raštu. Tai tada turiu klausimą gal susisiekimo ministrui, o gal ir finansų tuo pačiu. Čia užpraeitą savaitę Seime buvo masiškai atmetinėjami opozicijos projektai, tame tarpe ir mano projektas, opozicija labai pyko. Dėl galimų nuolaidų viešojo transporto keleiviams važiuojantiems autobusais. Ir šįryt aš skaitau jau publikacijas, kad jau jūs svarstot, pasirodo, čia jau galimai bus, po kažkodėl lauksit vasaros, nežinau kam. Tai kokiagi situacija su mūsų viešojo transportu, su maršrutais, su keleiviais, su
tolimiausių regionų pasiekimų, ar gerėja statistika, vis dėlto jau yra 2 metai vyriausybės, jau turėtų būti gerėjanti statistika. Kiek suprantu, traukiniams lengvata pasiteisino. Tai kokios būtų mintis, ministrė? Ačiū. Man sudėtinga atsakyti kaip Seime, kas čia pas jūsų balsuoja, tai aš tikrai nesu Seimo narys ir nežinau, kas kokius projektus atmeta pateikimo stadijoje, tai nekomentuosiu, neįsižeiskit. O kas susiję su lengvatom, tai nuo pat pradžių mes anonsavom, kad traukiniam 2 mėnesiam lengvata nustatoma, dabar atliksim giluminę analizę ir matysim, ar prie jos yra verta grįžti, nes vyriausybei numatant lengvatas, nuolaidas atitinkamas yra vertinamas ne vienas kriterijus. Tai pirmiausia yra žiūrima finansinės galimybės, antra yra vertinama, kiek yra taikli ir pasiekia lengvata savo tikslus, trečia taip pat yra vertinama ir kiek ilgai gali būti taikoma lengvata atsižvelgiant į ribotas finansinės galimybės vyriausybės. Tai aš ir nekartą minėjau, kad birželį Liepą vyks labai daug remonto darbų geležinkelių ruožuose, skaitant ir elektrifikavimą nuo Kaišiadorių iki Klaipėdos, pabaigti bus darbai elektrifikavimo. Rugpjūčio mėnesį mes kaip ministerija, turėdami dar išsamius duomenis irgi apie šių 2 mėnesių laikotarpio nuolaidas, grįšim prie to klausimo. Remiam idėją taikyti nuolaidą ir autobusam, viešojo transporto vežant keleivius, jeigu finansų ministerija atrastų galimybę anksčiau laiko ras finansavimą, tai mes tikrai tai palaikom. Klausia Simonas Gentvilas, prašom. Dėkoju, klausimą norėčiau adresuoti gerbiamai premjeriai. Šeštadienį vyks Vilniuje spalvota eisena, visos šeimos svarbios už lygybę. Norėčiau paklausti, ar jūs asmeniškai planuojate dalyvauti ir kadangi pagrindinis tos eisenos žinutė politikams, ir konkrečiai jums yra, kada bus įgyvendintas Konstitucinio teismo nutartyje numatytas civilinės partnerystės įstatymo projektas. Priminsiu, kad lygiai 14 mėnesių jau praėjo, jūsų vyriausybė neatneša projekto. Kokia būtų jūsų žinutė tiem 1000 žmonių, 1000 Lietuvoje vis dar besislepiančių, netoleruojamų, dažnai diskriminuojamų žmonių, kurie yra įkalinti šitame neveiklume. Iš 27 Europos šalių 20 partnerystė yra įteisinta. Kokia būtų jūsų žinutė šeštadienio dalyviams? Ačiū. Ačiū už klausimą. Šiaip niekada nevengiau tokių renginių ir dažnai dalyvaudavau, tai šį šeštadienį dėja negalėsiu, nes kaip žinia bus mūsų partijos tarybos posėdis, tai turiu priežastį. Bet jūs visiškai teisus, teismo sprendimai turi būti vykdomi ir su ministrė esame kalbėję apie tai. Tai šiai dienai yra tam tikros apskundimo procedūros ir pažiūrėkim, kaip baigsis visą tai, bet neabejotinai, matyt, yra daug įrankių ir Seimo rankose. Tai reikia priimti pagrindinį įstatymą, pagal kurį ir būtų sukurtas registras, nes teismo sprendime yra nurodyta, tai kad pagal įstatymą. Tai jeigu nematot iš mūsų tam tikros iniciatyvos, griebkit į savo rankas. Klausia Ingrida Braziulienė, prašom. Ačiū už suteiktą žodį. Mano klausimas būtų švietimo ministrei. Labai daug laiko praleidžiu bendraudama su mokiniais ir ypatingai turime tokį svarbų klausimą apie socialinės valandas. Ir vieni jas vadina vergovė, kiti jomis džiaugiasi, o ministerija dabar siūlote naują mokinių socialinių valandų projektą. Ir pasakykite, kuo jis bus palankesnis mokiniams. Ačiū. Ačiū už klausimą. Išties ir mes kaip ministerija esam gavę šiuo klausimu daug paklausimų, pasiūlymų, kaip galima būtų koreguoti tam, kad iš tiesų šita pilietinė veikla būtų kaip ugdymo veikla, bet nebūtų kažkokia privaloma veikla ar galvosūkis tėvams ir patiems vaikams, kaip susirinkti valandas. Todėl tikrai turėjome susirinkę darbo grupėje, kur ir moksleiviai, ir mokytojai, ir socialiniai partneriai dalyvavo ir pateikėm pasiūlymus,
švietimo bendruomenėje pristatėme, tikrai ir pačiai moksleivių sąjungai tiko tie mūsų pasiūlymai, dabar yra 10 dienų paskelbta dar sulaukti kitų pasiūlymų, tai sulauksime, bet pagrindiniai tai yra, kad tikrai tos veiklos būtų aiškiau apibrieštos, kad nebūtų kažkokių tokių privalomų, kad čia būtinai reikia ir niekur negali rasti vaikai, kur atlikti. Tai visų pirma, kad pradinių klasių vaikams iki 5 klasės, kad jie vieni negali atlikti kažkur už mokyklos ribų, tai yra daugiau ta socialinė pilietinė veikla yra orientuota į ugdymo įstaigoje atliekamą projektuose, renginiuose. Taip pat yra nurodoma, kad socialinės valandos bus užskaitomos ir kaip pasirengimas, nes jie sudaro kiekvienas savo planą, kaip jie atliks, tai ta valanda irgi priklauso, tos valandos bus įtrauktos į tą valandų skaičių. Pats valandų skaičius yra mažinamas gimnazinėse klasėse, nes tikrai atkreipiam dėmesį mokinių, kad jie turi ruoštis egzaminam, tas laikotarpis toks jau sudėtingas, tai nuo 70 valandų iki 40 valandų. Ir kitas dalykas, kad vaikai dažniausiai ir vasarą dalyvauja renginiuose, įvairiose veiklose, tai per vasaros atostogas, rudens, žiemos, ko anksčiau nebuvo, tai ką jie atliks, taip pat įsiskaitys į, pavyzdžiui, kitų jau metų, jeigu jie pereinant iš 6 ir 7 klasės vasaros metu susirinks valandas, jau bus užskaitoma 7 klasiai. Na ir galbūt pats pagrindinis akcentas, kad tie vaikai, kurie dalyvauja neformaliojo ugdymo veikloje, tai sporto mokyklų, meno mokyklų, įvairiose veiklose, pavyzdžiui, varžybose, koncertuose, kitose veiklose neformaliojo ugdymo, tai tos valandos irgi užsiskaitys kaip socialinė pilietinė valanda ir tai, manau, irgi bus toks tikrai labai didelis paskatinimas vaikams. Tai tokie tikrai labai yra konkretūs pakoregavimai ir netrukus mes juos patvirtinsim, kad galėtų jau per vasarą moksleiviai atlikti tą socialinę pilietinę savo iniciatyvas ir ačiū. Turėtų klausti Tomas Domarkas, jo nematau nėra, tuomet klausia Giedrė Balčytytė, prašom. Ačiū pirmininkaujančiam. Aš galbūt premjeriai norėčiau užduoti klausimą. Minėjote, kad neva Seimo komisija greičiausiai dubliuos esamus darbus, bet turbūt mums ir sudėtinga suvokti, kokie tie esami darbai, nes mano klausimas apie tai, kad kadangi kibernetinis nusikaltimas įvykdytas vienoje srityje, mes žinome apie tai, bet nėra aplinkybių galvoti, kad visų kitų viešojo sektoriaus vartotojų paskyros yra apsaugotos ir kad analogiški veiksmai nebuvo atlikti kitose viešojo sektoriaus institucijose. Tad, kadangi nusikaltimo esmė gali būti labai plati, mano klausimas, kas vyriausybės lygių yra koordinuojantis ar šią krizę valdantis asmuo? Nes kalba labai daug žmonių, bet jie kalba konkrečiuose tik tais atskiruose sektoriuose, nors matytumėme bendrą sektorinį požiūrį. Tai ar jūsų koks patarėjas, ar vyriausybės kancleris, ar konkretus ministras yra atsakingas už šitos krizinės situacijos valdymą? Nes jinai yra sisteminė problema. Ačiū. Tikrai taip, sisteminė problema. Paveldėjom tokią. Tai nacionalinis krizių centras visas krizės koordinuoja centralizuotai. Ir visos tarnybos įsijungia į bendrą procesą. Ne tik tarnybos, bet ir ministerijos. Tai man atrodo, atsakiau. Klausia Vitalijus Gailius. Prašom. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Susisiekimo ministro norėčiau paklausti ir pasiūsti žinutę, kad kitą savaitę norėsiu išgirsti jūsų atsakymų dėl Baltarusijos muitinės, o šiandien klausimas paprastesnis apie kelių priežiūros plėtros programos lėšų skirimą savivaldybėm ir jų panaudojimą bei priežiūrą. Už šią sritį atsakingos 3 pagrindinės institucijos: vyriausybė, kuri tvirtina finansavimo sąmatą ir tvarką, susisiekimo ministerija, kuri formuoja politiką, paskirsto lėšų dalį konkrečiom šalies savivaldybėm pagal aiškius ir visiems žinomus kriterijus, bei Via Lietuva, kuri administruoja programos lėšas, rengia sutartis su savivaldybėmis ir, pabrėšiu, kontroliuoja lėšų panaudojimą. Kodėl vyriausybė neužtikrina teisėto ir objektyvaus lėšų paskirstimo, KPP lėšų paskirstimo Vilniaus rajono savivaldybėje,
kur viešai skelbta, kolegos klausė kitų ministrų apie kelių infrastruktūros finansavimą ir prioritetinių projektų pakeitimus. Ir tie pakeitimai siejami jokių būdų ne su kriterijais, ne su tvarkom, ne su taisyklėm, o siejami su praėjusių parlamento ar savivaldos rinkimų rezultatais ar politinio palaikymo teritorijomis. Ar pradėjote kažkokį tyrimą dėl lėšų panaudojimo, ar Via Lietuva jūs informavo, nes jie vykdo priežiūrą? Ir kas yra konkrečiai daroma šiuo klausimu, rezonavusiu klausimu Vilniaus rajone? Ačiū, ministrė. Dėkui už klausimą, tikrai nežinau to aspekto, apie ką jūs kalbat. Kaip ir minėjot, KPP lėšos yra skirstomos dalis savivaldai, dalis valstybinės reikšmės keliams. Savivaldai skiriama yra pagal savivaldybės teritoriją esančių kelių ilgį ir gyventojų skaičių. Ir tuomet jau Via Lietuva prižiūri ir administruoja, kad būtų tos lėšos tinkamai naudojamos pagal prioritetinius kelių sąrašus, kuriuos tvirtina savivaldybės taryba. Tai jeigu yra kažkokie dar klausimai, tikrai galite raštu pasikreipti, aš pasidomėsiu tą situaciją, kur sakot, bet aš iki šiol apie tai negirdėjau, nes, kaip ir dar kartą pasikartosiu, prioritetinius savivaldybės vietinės reikšmės kelių eilės tvirtina savivaldybių tarybos, o tada jau Via Lietuva, kaip administruojanti lėšas, atitinkamai prižiūri, kad jos būtų tinkamai naudojamos pagal tuos sąrašus. Klausia Violeta Turauskaitė, prašom. Taip, mano klausimas būtų finansų ministrui. Tai pastarosiomis savaitėmis žiniasklaidoje pasirodė skirtingų pranešimų bei antraščių apie galimus turto mokesčio pakeitimus ar jų didinimą ir galiausiai apie tai, kad šiuo metu mokesčių keitimas gali būti tik teorinės kalbos. Natūralu, kad tai kelia nerimą gyventojams ir pasigirdo jau tokių svarstymų, negi vyriausybė vėl planuoja grįžti prie jau apsvarstytų ir Seimo priimtų sprendimų. Gal galite pakomentuoti šią situaciją? Ar vyriausybė planuoja kokius pakeitimus susijusius su turto mokesčiais? Ačiū. Dėkui gerbiamą Seimo narę už klausimą. Tai tikrai mokestiniai pakeitimai buvo padaryti pernai metais. Nuo šių metų dauguma jų įsigaliojo. Tai kaip jie veikia, kiek jie yra efektyvūs, ar nėra palikta kažkokių tai landų, kurias reikėtų patvarkyti, mes sužinosime tik tai kitų metų, tai yra 27 metų viduryje. Tai tikrai mokestinės sistemos nėra kaitaliojamos kiekvienais metais, kas antri metai, tikrai turi praeiti laiko, įsivertinti, pasižiūrėti viskas, kaip veikia ir tik tada priimti sprendimus, nes mokestinės sistemos stabilumas yra vienas iš jos konkurencingumo parametrų. Tai šiuo metu tikrai bet kokios kalbos yra teorinės, jos gali vykti, manau, bet realių svarstymų tikrai šią temą nėra. Klausia Daiva Ulbinaitė, prašom. Ačiū. Mano klausimas švietimo ministrei. Ministrė, kada prasidės Riešės gimnazijos sporto salės su normalia priedanga nuo oro pavojų statybos, nes kaip ir šios sporto salės statybos buvo suplanuotos, bet kažkur įstrigo ministerijos stalčiuose. Ir vaikams trūksta ne tik tai vietos, kur sportuoti, ir valgyklos ten trūksta. Jūs savo akimis tai matėte, bet situacija, kai turėjome oro pavojų, parodė, kad negali niekaip 1800 vaikų tilpti į 400 vietų priedangą. Tai šita sporto salė gimnazija yra gyvybiškai svarbi. Kada pradėsite jos statybas? Ačiū už klausimą. Tikrai jis yra labai svarbus, kai mes kalbame apie Riešės gimnaziją, ir aš visą laiką akcentuoju, kad sprendimai 10 metų su šita gimnazija buvo nedaromi, planai tai buvo, tačiau gal jie ir stalčiuose ar nestalčiuose, bet jie buvo visiškai be jokio materialinio
finansavimo, be jokio finansavimo. Tai šiandien dienai galiu atsakyti taip, kad tikrai dirbame su mokyklos bendruomenė, su mokykla, yra skirtos lėšos, jiems yra projekto parengimui, tai tie darbai yra, kiek žinau, vykdomi. Taip, yra labai aktualus klausimas dėl priedangos, kas dabar iškilo, ir priedangos klausimą mes tikrai išspręsime ir artimiausiu metu jau tikrai pradėjome tam tikrus žingsnius, o dėl sporto salės statybos, dėl patalpų, tam, kad iš tikrųjų moksleiviai galėtų pavalgyti, turėti vietos ir sportuoti. Tai tikrai ilgalaikiai perspektyvoje tai yra projektas, kuris palaipsniui galbūt finansavimo po truputį skirstant bus įgyvendintas. Bet tai yra dar ir kitas klausimas, yra mokyklos tinklo optimizavimo toje savivaldybėje, ką mes kartu su savivaldybė ir sprendžiame. Tik noriu pakartoti, kad šita situacija atėjo tikrai todėl, kad daugelį metų, jau čia tikrai be jokių kaltinimų noriu sakyti, tiesiog nebuvo sprendžiamas mokyklų tinklo klausimas ir dėl to šiandien yra ta situacija. Klausia Roma Janušonienė, prašom. Ačiū posėdžio pirmininkė. Turiu klausimą susisiekimo ministrui. Esant dabartiniai geopolitiniai situacijai, perėjimas prie elektros varomo transporto tapo ne tik tais draugiškas aplinkai, bet ir ekonomiškai apsimokanti priemonė. Norėčiau paklausti, ar susisiekimo ministerija turi kokį nors planą padaryti, kad elektromobiliai būtų įperkami ne tik Vilniečiams, Kauniečiams, bet ir kitų regionų žmonėms. Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai mes pateikę esam aprašus aplinkos ministerijai, socialinio klimato fondui, ką inicijavom dar pernai metais, kad galėtų mažesnės pajamas turintis asmenys įsigyti netaršų automobilių, elektromobilius, ir tikimės, kad Europos komisija patvirtins mūsų aprašus jau šią vasarą ir galėsim rudenį startuoti. Klausia Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, bet jos nematau, tuomet klausia Ilona Gelažnikienė, prašom. Aš paklausti norėčiau finansų ministro. Mes labai daug kalbame apie mūsų ekosistemos tvarumą, apie žalįjį kursą, dekarbonizaciją, bet kaip manote arba ką planuojat, kokias priemonės, kaip tą žalįjį kursą derinti su pramonės konkurencingumu? Ačiū, ministrė. Dėkui už klausimą. Tikrai geras klausimas, ne iš lengvųjų. Tai aišku, kad žalioji energetika pati savaime yra šiek tiek sudėtingesnė už įprastą naftą, dujom ir anglim paremtą energetikos sistemą, bet vis dėlto tinkamai ją plėtojant ir išplėtojus ne tik tai elektros generacijos, bet ir saugojimo infrastruktūrą, žalioji energetika gali tikrai būti ne tik tai neturinti neigiamo poveikio aplinkai, bet taip pat ir pakankamai pigi ir užtikrinti pakankamus kiekius elektros energijos gaminamos. Tai be abejo, kad jeigu pavyktų judėti su didelės apimties strateginiu atsinaujinančios energetikos projektu, kuris užtikrintų stabilę generaciją, tai būtų būtent tas veiksnys, kuris iš tikrųjų pritrauktų pramonę į Lietuvą ir didintų mūsų konkurencingumą pramonininkų akise. Dėkui. Paulės Kuzmickienės nėra, Aurintos Leiputės taip pat, tuomet klausia Dalia Sanavičiūtė Gružauskienė, prašom. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė. Panašu, kad mano bus finalinis klausimas premjeriai. 2 kartus jūsų klausė vis dėlto, tai kada prezidentas gavo informaciją, jūs neatsakėte. Tai aš noriu paklausti konkrečiai, kada jūsų komanda perdavė informaciją apie nutekintus duomenis prezidento komandai. Ir antras jums klausimas, minėjote, šeštadienį vyksta tarybos posėdis partijos. Tai kurį iš 3 siūlomų variantų jūs pasirinksite ar palaikysite koalicijos keitimo klausimą? Ačiū. Ačiū už klausimą. Matyti pirmą vieną klausimą, prašom, atsakykit, kuris tiesiogiai susijęs yra su Seimo nariu. Ačiū pirmininkaujančiam. Tai,
Aš tikrai nežinau, kada buvo prezidentas informuotas. Tai jis turi atsakyti šitą klausimą. Ir mano komanda informuoja mane. Prezidentas lygiai taip pat turi komandą. Lygiai taip pat generalinė prokurorė yra paskirta ar teikiama Seimui ir turi irgi nuolatinį kontaktą su prezidentu. Kitos teisėsaugos institucijos taip pat. Tai kiekvienas turim savo informavimo kanalus. Patikslinimas kada? Dėl laiko. Mano komanda mane informuoja. Yra atsakymas pateiktas, toks koks jis yra. Tai, gerbiami kolegos, noriu padėkoti premjerai ir vyriausybės nariams, taip pat ir Seimo nariams, kad mums sutarus ir stengiantis laikyti Seimo statuto, visi pageidavę paklausti Seimo nariai turėjo galimybę paklausti. Vyriausybės valandą baigėme.